Trunkauskas, aš statyčiau 50 prieš 50. Skoto pirmo prasiveržimo matėme, kol kas Juventus labai gerai mato aikštę, gerai perdavimus dalyje ir gali šokti, kaip matėme praėjusiame ture. Jo epizodas gražiausias buvo. Varnas klysta, nors buvo mismečias po varžovų lenta, buvo likęs Liucikas su Vanostrumu, nesujudėjo kamuolys po lenta, kur buvo Čepukaitis su žemesniu varžovu. 20-25. Labai prastai rezultatyvumu kol kas nepasižyminti su teniškiai. Pradėjo antrąjį ketvirtį. Ką, ne, nežaidžia iki galo. Regimantas Minetas gauna kamuolį. Šiandien jo pastangų trūksta, jo indėlio kol kas taškų neturi. Pralaimi kovą dėl kamuolio. Lukauskio klaida priekyje buvo Beriška. Giganus vaidų vidurkį dabar ir uteniškiai jau 14 prarastų kamuolių. Čia rezultatyviausiai šiame sezone. Čia Varnas išmuštas kamu. Čia prie trijų taškų zonos Varnas, jo prasiveržimas ir eilinė klaida dar, bet...